kiekvienas rungtynės tą patį šneką. Negalim taip pradėti rungtynių. Pirmą kelią 29, antrą 29. Per rungtynės tarėmės, kaip išeisim, kaip kovosim, nieko jam neduosim lengvai. O nuo pirmos atakos, kaip ten ir sakė, lydėjai, veržtis į dešinę, leidžiam veržtis į dešinę, panteriai leidžiam veržtis. Ant dozero šokom, kuris nori veržtis. Tai nieks ne, nieko nesiklausėm, ką treneris sakė. Atrodo, planas tikrai geras, paruoštas ir mes kažkur plaukėm. Kaip pavyko sugrįžti šitas rungtynes būtent tam trečiame ketvirtį, kaip pirmą pusę, na, žaidėt geriausiai krepšinį šitas rungtynes ir sumažinus skirtumai iki 6 taškų? Pastangos. Paprasčiausiai pastangos, plano laikymasis. Dėl to grįžom į rungtynes ir tai dar tikrai jie pataikė ir sudėtingų metimų ir tikrai tų kamuolių stengiamės tvertis ar šoka kažkur tolimi, tokių nepasisekė kelis kartus, bet viskas į pastangas atsirėmė. Parodėm, kaip mes galim žaisti, kaip kovoti ir dėl to grįžom, bet pralaimėjom rungtynes pirmam keliniui. Ar to skirtumo sudeginti nepavyko dėl buvusios rotacijos, dėl to, kad tas unitas, kuris mažino skirtumą, vėliau buvo pakeistas, ar kas nutiko? Čia gal labiau treneriam klausimas. Aišku, rotacija nedidelė, vieni pavargo to keitimo, nori, nenori, reikia. Ir mūsų naujokai dar vis tiek nežino iki galo visų derinių, tai yra kažkiek sudėtinga. Tai prieš tokią komandą kaip Partizanas labai sunku tiek leidusiems pabėgti į priekį, grįžti į rungtynes. Ir taip pavyko dalinai grįžti, bet sakau, per gera komanda, kad atleistumėm tokias pirmą antrą kėlį. Tomai šį sezoną nėra tai iš esmės patraukia tai Rolandas, tai Evansas, tai jūs ar nesijaučia kažkokio disbalanso tarp šitą trejetą ir visos komandos? Ne, nelabai to disbalanso suprantu. Ta prasme, ar nepasigendote indėlį iš? Ne, tai tiesiog vienas rungtynės. Tai pasakyti vieniem labiau einas, kitas rungtynės, kitiem gaunasi, kad Kynanas, aš, Dovis dabar daugiausiai būnam su kamuoliu, nes tų mažiukų tiesiog nėra, tai natūraliai atitenka tų metimų daugiau. Rolandas irgi likęs vienas, ketvirtas numeris, ant jo daug žaidžiam, tai tiesiog taip susidėlioja. Turėsim visą rotaciją keitimų, jais daugiau žaidėjų, tai čia tiesiog taip dabar klausos. Kiek kartais šiuose rungtynėse jaučiasi, kad ta rotacija yra tokia priversinai avarinė, nes Edmondas žaidžia dar nedaug rungtynių Europoje, o Austinas apskritai po kelionės praktiškai iššoko. Tai jaučiasi, įsivaizduokit, kad jisai vakar 20 minučių treniruotę darė, šiandien turi žaisti prieš vieną, kaip pasakyti, geriausių komandų, turbūt Eurolygoje top 4 komandų. Tai nėra lengva, visų pirma, visas po lėktuvo laiko skirtumą, o tik po to krepšinis. Jau vien iš tos, kuris metus laiko nežaidė žmogus, tai tikrai galima suprasti ir jo niekur dėl nieko nereiktų kaltinti. Ar turint tokią rotaciją, žvelgiant į ateities rungtynes, galima kažką, tarkim, geriau daryti apie, iš pastangų to lygio ką ir kalbėjai? Be abejo, pastangų visą laiką galima daryti daugiau. Kiekvienas išėjęs turime atiduoti viską. Jeigu treneris sakė, nesvarbu, kiek bežaistum, taip gal kai kurie per daug minučių žaidžiam, bet jeigu negalėjo, prašai įsikeitimą, vis tiek tie žmonės yra, jie gal nežino tų derinių, bet jie išeis irgi ginsis, spausi. O ateitys rotacijos, sakau, išmoksė visus dalykus, kažkuris pasijungs greitai ištraumotų žaidėjų ir tikrai palengvės visą situaciją.